Pilna valtis. Viskas, ko reikia tavo sėkmingai žūkliai ir nuo kranto, ir iš valties. Susisiek su mumis Facebook'e ir Instagram'e. Sveiki, Pilnos valties bičiuliai. Štai po ilgo laiko mes ir vėl susitinkam. Ir šiandien randuosi pačiam Kauno centre. Štai prieš mane šone yra Žalgirio arena. Yra gruodžio vidurys. Ir aš bandysiu kažką pagauti. Gaudau su spiningu. Laivą. 2,40 m. Masalui naudosiu daugiausia voblerius. Turiu nemažą kiekį. Tiek sekliau neriančius. Jeigu bus žaulių, tiek ir giliau neriančių kažką tai turiu. Visą tai gal parodysiu eigoj. Ir turiu kelias dėžutes guminukų, jeigu jie matosi. Štai natūralios spalvos. Ir seklesnėse vietose bandysiu gaudyti vobleriais, šiltinai vobleriais. O kur giliau bandysiu dėti guminuką. Čia Nemuno, Kauno vidury. Iš tikrųjų tų gilių vietų nelabai kas yra. Va, o kaip man bus, matysime eigoj. Tikiuosi pagauti? Tikiuosi pagauti lydeką ir gal čiukas tarkim. Norėčiau pagauti 1-2 žuvis. Turiu kelias valandas laiko. Ir kokį pravedimą naudosiu šiandien. Kadangi yra jau žiema, gruodis, bandysiu gaudyti kuo lėtesniu pravedimu, vobleriais ypatingai, ilgomis pauzėmis. Tad, mielieji, žiūrėkite mus, sekite, laikinkite, prenumeruokite, komentuokite, visada sakysiu jūsų komentarą ir gero jums žiūrėjimo. Bandau labai lėtą pravedimą su labai ilgomis pauzėmis. Sunki žvejyba, daug čia žolių. Žuvis nepakyla. Bandysiu dėti šiek tiek seklesnį voblerį, tai yra orbituką. Orbitas jisai mažiau neriantis ir ypatingai gerai tinka žolynuose. Kažkodėl man labiau traukia šiandien natūralių spalvų masalai. Bandysiu gaudyti su tokiais. Šiaip orbitų mėgstu gaudyti žiemą. Jisai labai gerai tinka lėtesniam pravedimui. Šiek tiek užgilinu ir lengvu lėtu pravedimu. Prieš mušdamas atstatau orbitą į savo vietą, nes pamušus jisai dažniausiai stovi pasisukęs šonu. 1-2 mušimai, ilga pauzė, pratempimas lėtas.
Tokia lėta žvejyba gaudoma žiemą. Kadangi šiose vietose ypatingai daug žolių, bandau guminuką su lengvu galvakabliu, 3 gramukų ir su ofsetiniu kabliuku bandysiu pažiūrėti, kaip gausis man šitą sistemą. Woblerio 2-3 šakiai jie vis dėlto kabina nemažai, o guminukas šį kartą paslėptas, su paslėptu kabliu, jisai dirba šiek tiek gražiau. Gumas naudoju vidutinio dydžio, nededu pačių didžiausių. Spalva, kaip ir minėjau, natūrali. Vanduo nemune skaidrus, taip kad ryškesnių gumų aš jau nebededu ir bandau tik natūraliai. Ava. Na štai, pirmoji žuvis, gražus kibimukas. Pažiūrėsim, ką mes čia turim. Kaip jau minėjau, žuvis čia visą laiką kimba gražios. Štai pasigrožėkit. Labai lėtas pravedimas, ypatingai lėtas pravedimas duoda savo rezultatą. Lydeka graži, lenda į žolynus. Bandysiu čia apeiti iš šono, paduoti žemyn, kad jinai kažkiek pasiduotų. Jau pagavo žolės. Šitas dalykas man nepatinka. Bandysiu aš kažkaip išsisukti iš esamos padėties. Šitaip. O. Žuvis graži. Pasigrožėkit. Kokios žuvis kimba žiemą. Štai. Ką duoda lėtas pravedimas. Gražiai atkabinti. Gražiai paleist. Nu, plauk. Taigi, mielieji, žvejybą dar bandysiu šiek tiek pratęst. Kaip matėt, pirma žuvis, puikiai lydeka, tikrai dydžio gal apie kokius 8 kilogramus. Labai lėtas pravedimas, sudirbo natūralios spalvos masaliukas. Štai tokios žvejybos
Nemune. Kaip ir minėjau, šitoje vietoje lydekų yra. Jos tikrai yra didelės. Vienais metais čia esu pagavęs per vieną dieną 4, 7 ir 11 kilogramų. Tai buvo senas laikas iš tikrųjų. Bet va, žolynuose išbandžiau, kol kas nieko, tuščia. Ilgai gal aš čia negaudysiu, dar kelios valandėlės ir važiuosiu namo. Savo tikslą pasiekiau. Lydeka yra graži. Va. Žiemą ypatingai vertinu valandas popietinės. Labai gaila, šiandien negaudysiu, neturiu tam laiko per daug. Bet popietinės valandos jos būna labai veiksmingos. 2, 3 valanda. Ir kaip jau minėjau, žuvis iššauna trumpas valandėlės. Gali visą dieną gaudyti ir 1-2 valandos, netgi pusvalandukas atneša naudą. Kodėl bandau natūraliais daugiau masalais? Žiemą jau žolynai sukritę, jie yra tamsesnės spalvos, patamsėja ir žuvis žiūri daugiau į natūralesnius masalus. O plius Nemune vanduo dar yra ypatingai skaidrus, kas labai svarbu naudojant natūralų masalą, atsižvelgti Nemuno skaidrumą. Šiaip gruodis, kaip žvejybos laikas plėšrūnam, iš tikrųjų jisai yra dar puikus. Gali sutemus pagauti ir starkį, ir tą pačią lydeką. Dar gali sugaudyti ir salatį. Lėtas pravedimas. Ryškus masalas nedirba. Bandysiu dar dėti dar tamsesnį ešerio imitaciją. Keičiu masalą. Bandysiu dėti vėl natūralų. Va štai jūsų patogumai. Ir tiltukas puikiausias. Aišku, šito tiltuko didžiulis minusas, kad vaikštantis labai garsiai barška. Šitoje vietoje dar ne kartą negaudžiau, būtent nuo tiltuko. Šiaip esu čia gaudęs ne vieną kartą, kai dar nebuvo šitų pastatytų pontonų. Na, įdomu būtų, kaip aš čia ištraukčiau tą žuvį, jeigu ne man užkibtų ant šito pontono. Na, bet svarbiausia, kad užkibtų. Bandau vobleriu. Noriu išsiaiškinti, koks čia gylis. Kol kas dugno dar nieko nekabinau. Ir mačiau, kad čia matau, žemiau jau eina perkritimas. Ties jo yra šansa kažką tai suvilioti. Na, o jeigu ne, tai eisiu tolyn savo
senas vietas, jaunystės. Štai prieinu dar vieną vietą. Va. Prieki žvejas toliau vandamų, kaip sak gaudo nežinia. Ir šita vieta mūsų senųjų žvejų, senos kartos žvejų buvo vadinama šunynu. Kodėl šunynu? Už tai, kad čia buvo dresiruojami šunys šitą vietą. Labai puikia vieta, tik jai reikia aukšto vandens. Žemo vandens čia yra negilu ir žuvies nelabai būna, nebent čia va, pačiam gale prie to akmenuko, kur aš ir bandysiu pramėtyt voblerį. Ir paskui eisiu toliau. Jeigu vežat ryte pas meistrus profilaktikai ir gaudot žiemą, visada prašykit, kad jums suteptų su skystesniu tepalu. Dantračius, guolius, tirštas tepalas, jisai žiemą stingsta ir nelaiko ritės stabdžiai. Lėtas pravedimukas, vienas stuktelėjimas, lengvas ir toliau. Niekad žiemą nenaudoju labai kieto koto, išmušimui masalo nereikia labai agresyvių smostų, smūgių. Lengvi stuktelėjimai ir švelnus pramušimas ir kitą kartą netoks kietas kotas yra privalumas. Bandau įvairias kombinacijas, stuktelėjimas, lengvas patraukimas, vėl stuktelėjimas, vėl patraukimas. Dar metimukas ir bandysiu keliauti žemyn. Šiaip žvejybai reikia, manau, turėti įvairių tipų voblerius, tiek skęstantį, tiek plaukiantį, tiek suspendingą. Bet aš labiausiai mėgstu neutralaus plūdurumo voblerį. Lengviausiai išlaikyti vienoje vietoje ir labiausiai man jisai pasiteisinęs. O čia tai, o ką reiškia valas? Ne valas, o ritė. Kaip ir minėjau, problema šaltų orų sutepta ritė su tirštu tepalu. Štai, ką tik uždėtas masalas, skęstantis vobleris. Prieš tai pabrandžiau su suspendingu, nesudirbo.
O štai skęstantis jisai daro savo. Nežinau, ar jūs matote. Štai iš tos pačios vietos, kur prieš tai pagauta didžioji lydeka. Štai. Tik tai už galiuko. Štai. Puikiai lydeka. Niekada taip neimkit, nes yra rizika nepaimti. Nors žiemą. Štai. Štai koks egzempliorius. Puikus. Popietinis kibimas, 2 valandas, dar turiu nepilną valandėlę. Iki 3 bandau kol kas tą patį skęstantį vobleriuką, kuriuo susigundė šitą lydeka. Lengvas pravedimas. Viskas iš vienos vietos. Po kairę pusę žolynas, neįmanoma pritraukti. Po dešinę pusę gylis ir srovė. Va, ir šitoje vietoje lydekos laikosi nuolat. Jau daug metų aš čia jas gaudau. Kartais nereikia ir originalių voblerių sudirba. Opa, kibimas buvo. Ai, prašojau. Sudirba ir kopijos. Taigi. Mano šitas masalas irgi yra kopija. Labai daug metų aš jau jį turiu, gal 10. Turėjau aš jų daug. Visi kiti likė dugne, likė 2. Ir abudu labai puikiai man dirbantis. Tikrai nerekomenduoju pirkti kopijų. Jų iš 10 gal pataikysi 1. Gerai, jeigu pataikysi gerą partiją, taip kaip pasisekė ir man. Bet didžioji dauguma kinietiškų masalų nedirbantis. Taigi, mėly mūsų bičiuliai, šios dienos žvejybą baigiu. Rezultatas, manau, visai neblogas. 2 žuvis. Viena tai tikrai įspūdinga, gal 8 kg. Kita mažesnė. Abidvi sukibo ant vobleriuko. Lėtas pravedimas, lėtas pritraukimas, pauzės. Pradžio visiškai vangus traukimas. 2 kibimai, vienas apie 11, kitas apie 2, kaip ir galvojau.
ką galiu pasakyti, Kaune tikrai galima pagauti žuvies. Ir taip pačioje Saloj, va prie Žalgirio arenos. Ir tikrai važiuokit, žvejokit, naudokitės progą, kol dar šilta. Jei važiuosit į Žalgirio areną žiūrėt krepšinio varžybų ar koncertą, nepamirškit pasiimti spinningą ir botus. Tikrai čia galit pagauti žuvies. Taigi, mielieji, iki sekančio karto, žiūrėkit mus, sekit mus ir laukit naujų video su mūsų vaikais laimikiais. Iki.